šitaip smagiai atšilo oras, nutirpus niekučiai visi nuo kelių, sausas kelias. Ir šitaip, žinokit, dabar sukilo noras su kokiu starletu pradrioksit. Pasilgau to, kaip traukia mašiną normaliai ir garsų visokių yra, tai baisiai žiauriai norisi man su juo pralėkti, bet aišku, dar negalima, nes tos padangos ten vasarinės yra, nu, bet ant tokio kelio, bet kokiu atveju geriau vasarinės negu žieminės. Vien žodžiu, dar reikia apsidrausti, aišku, ir šiaip dabar važiuoju ne į tą pusę, kuris jis stovi, bet, žodžiu, tokia tiesiog mintis. Bet bus matyt, yra tų reikalų, dar reikia tą turbiną pakeisti, aišku, galima su sena važiuoti, bet kai pradėsiu važiuoti su sena, tada jau nenorėsiu naujos dėti, nes reiks atsidžiaugti, bet kokiu atveju reiks pralėkti dar prieš dedant, žiūrėti ar po žiemos, jokių baironcų nenori išlysti. Pabandysim šiek tiek aptvarkyti vaizdelį čia, kažkaip tai konsolę įspraust, ar bent jau tai, kas čia įmanoma ją įspraust. Tai dar ką, manau, padarysim, tai išimsim šitą troselį, nes mums vis tiek nereikia nieko čia reguliuoti, aš čia tų nedarysiu nieko. Ir pagrindė, aišku, dėl ko aš įimsiu, tai kad visai čia irgi vėlgi tiesiog papildomai išlenda į priekį, čia reiktų viską išpjauti priekyje dar. Progresas, panaikinom troselį ir dabar šitą pačiopinom biškį konsolę. Sugalvojau visgi, kad per pusę pjaut, nes kad čia padidins skylę tik tais, kad įtalpint. Tai yra problema, nes neįtalpinsiu, neįdėsiu, nes čia trukdys vieno viso gabalo, tai iš esmės reiktų jo šito neprisukti shifterių, tada uždėti konsolę, tada prisukti, kas yra taip gal netgi ir neįmanoma. Tai žodžiu, sugalvojau, kad uždedi šitą pirmiausia, tada uždedi shifterį ir tada uždedi šitą. Tai tada dar galvoju, čia reikia tą sitabriuką juodai nudažyti, kad nešviestų. Turim pusę jau įstatytą. Tai čia tokius įpjovas padarėm, labai neblogai, dabar šitą pusę grubiai apsipjovim, žiūrim, kas čia gaunasi, kur čia reikia dar papjaut. Ir kažkas turėtų gautis. Visai neblogai, čia aišku reiks kažkokį gal dangtelį uždėti ar kažkokį velnę. Čia reikėjo išpjaut gabaliuką, nu žodžiu, kiek įmanoma tiek padorė čia ir gavosi. Štai ir viskas. Dar aišku, magelį reikimės. Čia sujungimą padarėm, viskas čia visai padoriai atrodo. Viskas susisuko, susidėjo, čia maišelį dar įdėjom, tiksliau pusę jo, kiek čia galima buvo. Ir žodžiu, nu ką, jokių skylių čia nieko neliko. Labai normaliai, sakyčiau. Tai ką, budinsim starletą, pirmą kartą šiais metais pravažiuosim. Pasilgau šitos spirgiaus visas sudulkėjas baisų baisiausiai, kadangi čia tam, žodžiu, servise mūsų darbų visokių paruošiamųjų vyko ir dar vyksta, nes vis dar, žodžiu, vis dar šiuo metu neatsidarė, tai labai faina. Tai žodžiu, reik pralėkti, nusiplauti, pažiūrėti, kaip jis čia gyvoja po žiemos. Kaip prastai ima tuos molius ir šutukus visokus prilipusius. Turbūt todėl aš suprantu braižuose lietus mašinus, bet aš turbūt du kartus gyvenime buvau be kontakto. Nu, pažiūrim, ar starlidžius vis dar traukia. Taigi pagalvojau, pabandysim tokį vieną dalyką padaryti. Čia toks, kaip sakant, aš specialiai dariau kitaip už tai, kad sveikiau tai varikliui, bet dabar man tiesiog knieti, va šita turbina, kada jinai gali užpūsti vieną barą anksčiausiai, pavyzdžiui. Tai yra, nu, kaip sakiau, nelabai sveika, bet žymiai anksčiau užpūtus, aišku, žymiai nuo žemesnių sūkių rovimas būtų, o čia anksčiau, nu, ta prasme, dabar yra padaryta, kad nuo 2,5 tūkstančių apsukų
pradėtų kelt boostą po biškį. 35% duty cycle boost kontrolerio, tai reiškia, kad ten jisai nuo 0,4 barų pakelia iki 0,5-0,6. Čia paskui toliau kylant apsukom, jau jisai daugiau dirba, reiškia daugiau kelia boosto ir kažkur ties čia, ties 4 štukom, man atrodo, vienas baras. Tai apie 60% duty cycle yra vienas baras. Jo, manau, pabandysim tiesiog padaryti 60% visą lentelę ir pažiūrėt, kaip koks boostas ir nuo kada anksčiausiai užpučia tokį slėgį, koks yra su 60% duty cycle. Taip, padarom 60. Burn. Ir dabar žiūrėsim. Aišku, ties aukštais ūkiais buvo pas mane žymiai daugiau, tai už tai, kad mes pučiam 1,5 barų ar 1,6, net ten kažkur jau ties aukštesniais ūkiais, tai smėgat man ne tai, kad čia kiek užpučia viršui, nes viršui jau mes spaudžiam kiek eina iš tos turbinos. Man įdomu, nuo kiek jinai pradeda pūst, nuo kiek jinai tiksliau gali užpūst tą vieną barą. Paspaudžiam dato logą, kurį galėsim pažiūrėti namie paskui. Ok, žiūrim, kas bus. Dabar, nes užpučia lėčiau negu maniau. Gerai, bandom dugnas. 2 štukos. 2,5. 3,5. Kažkas tarp 3 ir 3,5 užpūtė pilną būstą, kiek supratau. Užpučia vėliau negu įsivaizdavau. Bet žodžiu, viskas ok, nes aš anksčiau nenoriu, kad užpūstų. Atvažiavo šefas. Apkurtau. Tai ką, atėjo laikas pabudinti 30. Lupsim pravotkę variklio lauk, darysim naujai visą, kad būtų tvarkingai, be jokių ten supranti variantų, kad įtrūks ten koks laidas ar ką. Tiesiog naujai nusprendžiau padaryti, bet prieš tai dabar pakursim variklį po žiemos normaliai, užkaitinsim viską, išbirbinsim, nes jau kai išlupsiu pravotkę, žinau, kad tikrai užtruks laiko, kol aš čia viską surinksiu, dar plus pidino tą kompą reiks pajungti. Tai jo, pagalvojau, kad nepamaišys jį prakurt, taip normaliai ir iškuriant. Žodžiu, jungsim masę, šiek tiek raunam akumą dar. Masiukį atčiukšt, įdomu, kaip jis čia kursis. Įdomu, ar purkštukai nebus pastrigę, ar dar koksai ten reikalas, nu. Bet kokią atveju, išsiaiškinsim dabar ir žinosim kitą kartą, kai jau sudėsim spiduiną, kad kitų variantų, to prasme, nu, atmesim, kad kažkas mechaniškai negerai. Ten, nežinau, nelabai aišku, kas galėjau pasidaryti nuo stovėjimų. Labiau, kad viskas čia buvo tvarkoj, bet kas čia žinau. Ok, generas kol kas po tos varžos keitimo, o ne varžos reguliatoriaus keitimo kol kas dirba. Slėgis ok, žodžiu, temperatūra aišku nepašilės. Tai va, normaliai iškaitinsim dabar. Ir tada pradėsim mardyt. Užteks. Nu ir ventiliatorius įsijungęs. Tai ką, atjungsim šitą visą reikalą. Paskutinį kartą šitas setupas mums čia dirbo, kur čia buvo prijungtas tas piggybackas, keuliukas vadinamas, kuris apgauna kompą, gaunasi jį ateina signalas, o jis išsiunčia į kompą.
Tai šitas kompukas pameluoja, kad jisai ateina anksčiau arba vėliau ir taip gaunasi, kad degimas pasiankstina arba pasivėlina. Tai reiškia, jam reikalingas yra pagrindinis kompas, kaip šiuo atveju šitas, ir jisai tik tai modifikuoja signalus. Modifikuoja signalus, kada paduot kibirkštį ir taip pat šiuo atveju čia pajungta yra iš srauto matuoklio signalas. Tai irgi ateina ir srauto matuoklio signalas į šitą dėžutę, iš šitos dėžutės eina į kompą ir vėlgi ko šitą dėžutį keuliukas šitas pameluoja pagrindiniam kompui, kad žodžiu matuoklį signalą tokį siunčia, o jisai meluoja kompui, kad oro yra tarkim daugiau negu siunčia matuoklį arba atvirkščiai. Tai čia toksai kaip ir buvo pigiausias variantas, kaip padaryti ten kažką, pamodinti parametrus kompų. Bet šiais laikais, kadangi spiduino kompas kainuoja pigiau negu toks daiktas naujas, žodžiu, tai esmė tame, kad praktiškai keuliukai, manau, bent jau akysė, jie visiškai be jokios prasmės pasidarė. Nu, gal kažkokiais atvejais stebuklingais. Mes dabar viską čia išmesim, aš čia buvau smagiai perdaręs. Ok, tai žodžiu, atsijungsim kompą, ištelksim pravotkę į variklio skyrių ir tada į variklio skyrių viską imsim lauk. Salone viską kaip ir atsijungim. Anoje pusėje viską nusardėm, pravotkė laisva, aišku, ten nelabai ten viskas buvo, bet esmė, kad čia pagrindas bus. Ir realiai prišardant, tai tik pasakysiu vieną dalyką, kad praktiškai kas iš čia matosi vat šitam kadre, tai čia nieko nebus, kas susijęs su varikliu, viskas išsimes. Ir dėsim kai ką rimčiau. Nebus nei šitos srauto matuoklės, kur yra tiesiog vėžys augantis, prakalsim kažkam už brangiai, nes čia yra jau nykstanti rūšis. Čia tos vakumus, aišku, irgi reiks biškį perdaryti, nu realiai čia ne biškį čia. Šitas visas irgi išsimes reikalas, jis šlanga tiesiai ten, kur reikia, žodžiu. Laisvos eigos voštuvas kitoje vietoje bus, čia šitų iš viso fiškių tai nebus, nes diagnostikos čia nebus, bus, nu taip sakant, tai pasijungsi programuot kompą ir matysi ten viską, ką reikia. Toliau šitų šlangų visų nebus, kolektoriaus nebus, drosulinės nebus, esmė, kad bus čia kai kas rimčiau. Slėgių reguliatorių kuro, tai paliksim originalų šitą, kaip, nu žodžiu, aš čia įdėjau, tą išimiau, jų išmečiau. Už tai, kad, nu, kadangi galėsim sumapinti kaip norim, tai viskas čia ok, 3 barai, tas reguliatorius originalus, jisai puikiai tarnaus ir nereiks čia jokių man modų daryti. Na ir toliau, ką čia pasakyti, nelabai ką turiu daugiau, reikia tiesiog viską čia ardyti. Ir aišku, nu, dabar visko taip neardysiu, svarbiausia man pravotkė, o kaip pravotkę pasidėliosim ir dar gausim visą reikalą, kuriuo pakeisim šitą visą reikalą. Tada kai gausim, tada tik normaliai galėsim pravotkę susidėliot, nes nu neaišku dar kaip čia kas. Ir be to dar reikės ant dyno varyt sumapint šitų setupų. Prasme, iš esmės nieko nekeitus, nu tik tai šitą srauto matuoklę gal išmesim. Arba netgi padarysim bairį tokį, kadangi ant map sensoriaus vis tiek bus dabar, nu ant spiduino jau šitą srauto matuoklę nieko neveiks. Tai paliksim vietoj srauto matuoklę, pravarysim ant dyno, sumapinsim viską. Pažiūrėsim kiek kilovatų, tada tiesiog vat, šitą srauto matuoklę išimsim, pažiūrėsim kiek tada kilovatų, nes turėtų daugiau būti vien dėl jos, štai kad jinai ribuoja tą srautą, žodžiu pasipriešinime tik bereikalingą sudaro. Ir paskui po to, jau tada trečias jau galutinis bus rezultatas, tai kai jau sudėsim šitą visą setupą, kurį aš čia užplanavęs. Čia bus ne turbo atmosferiko setupas. Ir jau turbūt beveik visi žino, kas čia bus, nes nu čia nieko daugiau nepribūsi iš atmosferikų, bet esmė, kad bus fainas dalykas. Ir makinėti sužinot, ką mes išspausėm iš šito varikliuko. Nes dabar, kai paskutinį kartą varė mandino, ten buvau sumapinęs taip alė saugiai, tik tai, kad nedetonuotų ir belė ten, žodžiu, nu, saugia riba, tai turėjau mes 125 kW lygiai originalius, kurie turėtų būt, bet 2,5 krabė. Originaliai, to prasme, sveikam krabė 2,5 tiek net jisai neįsuka tų kilovatų realiai. Jisai tiek iš gamyklos neturi, nu, dokumentuose daugiau rašė. Tai reiškia, kad jisai
jau yra lievai sumapintas, galingesnis negu 2,5 krabas. Tai kai sumesim visą setupą, mūsų tą perdarysim ir kompą įdėsim ir normaliai sumapinsim, tai aš, nu, aš stengiuosi savęs nenuteikti, kad kažką gerų spausim, bet kažkas vis tiek turėtų kaip krabui visai neblogai gautis. Mažų mažiausiai bus sveikas krabas. Realiai toks ir yra pagrindinis tikslas, kad būtų tas garsas krabų. Krabų patys. Gerai, žodžiu, lupam pravotkę. Nurengėm šitoj pusėj pravotkę, viskas jau ten numesta, reikia tik tai paimti į rankas. Na ir štai, visa pravotkė. Galim pažiūrėti, kas čia dabar yra. Čia mano laidukai, žodžiu, į gaugės eina. Čia laidukas pliusinis ten tie maitinimo visokiem langų ir panašiai. Eina keurai, reiks uždėti fiškutę. Čia jau susižymėjau 3 laidus, reiks paskui irgi fiškutę uždėti arba integruoti. Toliau ši čia masės yra, tai reiškia, iš čia reikės kažkaip ir masės atsivest visur. Čia vienas tora, kitos plonos pijų į kompais, torais kažkur rimčiau, kur reikia. Nu, žodžiu, čia paskui išsardysim visą šitą šarvą, nusimsim, sužiūrėsim, kur kas eina, atsistiguosim tiksliai. Bet dabar šiaip, nu, žodžiu, sužiūrim. Tai čia eina į bobiną, sužadinimas ir pliusas. Toliau turim ši čia, tai eina susijungę su salonu, tai čia visokis starteris, kur pasijung ten. Tepalo slėgio ten lemputį ir visokie kitokie reikaliukai. Irgi atsirinksim, kur ko reikia. Toliau starterio turim pliusinis, kuris eina į generatorių. Toliau turim starterio sužadinimas. Neatsimenu, kuris vienas iš šitų yra sužadinimas, o kitas yra srovės atjungėjas, kad kai sukam starterį, kad kiti prietaisai neikvotų energijos, tai ten atjungia pečiuką, pavyzdžiui, ten ar kažką panašaus. Čia prikabinta fiškė šita, tai tepalo lygio matuoklį. Pas mane ta matoklė yra, bet kitokia fiškė, už tai nepajungiau. Ir kitas dalykas, pas mane nėra borto kompo, kuris rodytų, aišku, galėčiau pasidaryti aš ten, bet kiek žinau, tos matoklės visos numirę yra ir nei viena neveikia, tai iš esmės neverta. Žodžiu, tai šitą iš viso pasišalins. Toliau čia droselio padėties, tai žiūrėsim kokią, greičiausiai tokią pačią dėsim fiškę, tik tai kad naują. Tai kažkur tai panašioj vietoj bus, toliau laisvos eigos irgi čia panašioj vietoj bus kažkur, aišku, tiksliau reiks paskui susižiūrėti. Toliau ką turim, čia turim alkūnio padėties daviklis, čia yra šeštą cilindrą, reiškia, kad matytų kompas, kada šeštas cilindras šauna, tai tas, neatsimenu kaip tas sensorius vadinasi, kur ant žvaklaičio sudeda ir jaučia, žodžiu, siunčia signalą į kompą, kad jisai jaustų, kada šeštas cilindras šauna ir kaip ir kada aktyvuoti semi-sequential, kad reiškia po 3 cilindrus, kad galėtų jisai paleisti ale ekologiškiau ir gražiau dirba. Taip, toliau ką mes čia dar turim? Turim šitas, ai ne, čia tepalo lygio matuoklį. Čia tepalo lygio matuoklį, o šitas yra bako alsuoklis. Tai pas mane alsuoklis išmestas yra, supaprastinta, štai irgi buvo atjungta, čia matuoklį, tai kaip sakiau. Ir generatoriaus sužadinimas bei generatoriaus krovimo pliusas. Toliau čia eina į rėlytės, tai rėlytė, žodžiu, kuros rubliukų, lambda zondo ir dar viena rėlyt. Greičiausiai, kad visa kita aktyvuotų. Čia srauto matuoklės fiškutė, diagnostiniai fiškiai, kurios visiškai čia nebus ir kokių 10 laidų mažiau bus. Ir tepalo slėgio originalus daviklis, kad, nu, reiškia, kai nukrenta kažkiek slėgis, pasidega lemputį skidelėje. Tai šitą reiks padaryti, palikti. Nu, tiksliau, aišku, naują padaryti, bet esmė, kad jau. Toks va susipažinimas ir taip, čia dar lemdo zondas, jeigu nesakiau. Ne, čia ne lemdo zondas, čia yra purkštukai. Purkštukai, du signalai purkštukam, vienas masinis ir du signalai, nu, du laidai. Eina į temperatūros daviklį. Ai, netgi gal 3 laidai, nes vienas daviklis su 2 laidais, kitas daviklis su vienu. Su vienu eina į skidelgį, kad atsimenu, su 2 į kompą. Tai ką, bandysim susiskaičiuoti, kokių fiškių, kiek čia man reikia. Užsisakyti jas, susirastu, aišku, pradžiai krastoj, kaip ten kas, užsisakyti. Gal net nebūtinai iš krastos, reiks su daktaru susiskambinti. Šitų fiškių, tai jaučiu, jisai gal ir pats turi, arba, žodžiu, pasakys, kur nusipirkti. Tai nereiks ten iš krastos tiesiog laukti užsakymų ilgai ir mokėti daugiau negu reikia.
tokių kilpučių, tai aišku, čia tiesiog yra tų universalių pirkti. Na ir paskui dar, tas eilės turbūt čia tą paliksim originalų reikalą. Ir dar kadangi dėsim ne babiną, o uždegimų ritę ten tą iš VR variklio Volkswageninio turbūt, tai reikia irgi kažkokios vyškės tam tą ritę, žodžiu. Kaip matėt, išsitaškėm visą pravodkę. Čia išmetėm nemažai laidų, kurių man jau nebereiks. Čia reiks dar kai ką perdaryti. Tai pavyzdžiui, šitą rėlį lambda zondo buvo, tai jos iš vis nereikia. Greičiausiai išmesim arba kažkam kitam panaudosim. Dar nesugalvojau kam. Man šiaip vienos rėlis, bet kokiu atveju dar reikės uždegimo ritim užmaitint, bet šita yra per silpna. Rėlė ne per silpna, bet čia laidai per skysti yra, tai žiūrėsim. Esmė, kad ir šiaip rytį stovės visai ne čia, o kitam gale, tai net nelabai apsimoka vedžiotų laidų pirmyje atgal. Tai greičiausiai padėsim tą rėlę kažkur tai čia arčiau. Čia gaunasi iš šitos fiškės, tai čia va tokie kaip ir šiti reikalingiausi laidai. Dar čia reiks iki šičia biškį pasikarpyti, pasižiūrėti kur kokių reikia. Ir aišku, čia išsimer dar nemažai jų ir susitvarkys. Ir kitas dalykas, tai ką nusprendžiau, tai kad ne visus laidus keisiu. Nes kai tiesiog tie laidai labai yra geros būklės, dauguma, keli laidai nėra labai geri, tai ten tuos pakeisim tiesiog. Bet esmė, kad bet kokiu atveju šita galva visa, kuri jungsis prie kompų, jinai, galiukas bent jau laido bus seno. Tai jeigu jisai visas tas laidas sveikas, kam man jį karpyti ir čia jau jungs naujus laidus. Na, o kalbant apie naujus laidus, tai nusipirkau mes šitokį komplektėlį iš FCP Engineering. Etsu Master, čia žodžiu toks komplektėlis. Šiaip tai žiauriai faini laidukai, kiekvienas sužymėtas, kur jisai veda. Ir visiems reikalam realiai visą kompaką pasijungs. Išskyrus ten, aišku, kokių storių pliusų čia nėra, ar tai žodžiu rimtesnių reikalų, nestandartinių, bet šiaip šešiem cilindram pilnai pasijungt kompą galima ir aš tai garantuoju, kad mum atliks laidų, tuo labiau, kad mes ne visus juos keisim. Ir šiaip, esmė, kad reikia kokybiškų laidų variklio skyriui, nes ten karšta ir lievas laidas, jisai suskeldės ir tada prasidės visokos problemikės. Tai va, žodžiu, tęsim reikalus, čia labai nefilmuosiu, nes čia yra tokie vat kosminiai laidiniai reikalai, ne tiek kosminiai, kiek čia iš vaizdo nelabai ką supras. Čia tiesiog geriausia parodyti, kaip prieš tai buvo, kaip va vidury atrodo ir paskui, kai jau bus padaryta, nes čia visko vis tiek aš neparodysiu ir to labiau nelabai čia kam aktualu konkretus mano atvejais. Tai žodžiu, ir čia aišku, kur tie atlieka laidai visokie, kurių mes nenaudojam ten, šitai vat pavyzdžiui čia numesti, jų dar bus ir daugiau, bet čia pradžiai. Tai esmė, kad mes panaudosim ten vieną papildomai purkštukų į signalui, ten kitus ten temperatūros davikliui, ten žodžiu. Susidėliojom į vietą kompą, atsistojo čia maždaug taip ir bus turbūt. Čia parodkė, tai nieko praktiškai nepajudėjo, bet vat užtat pasiėmėm žydrus kandų, karščio atsparę rankovę, tokia labai faina laidam visokim ir bet kam kitam. Tai užmetėm ampliusinio laidų. Tai vėl bandysim šiek tiek pagražinti vaizdelį po žiemos. Čia ne tiek žiema kaltau, kiek aš, kad neuždengiau su jokių tentų, nes neturėjau, nenusipirkau, neprisiruošiau, negalvojau, žodžiu. Tai vat, ir Matvydas man šitų klausimų labai puikiai padės. Kas tavo numerį sušaudė? Tai čia aš nežinau jau, kuris savininkas čia matai sušaudyti, kelis kartus buvo. Jo. Tai tos numerius nežinau, čia reiks kažkada atsinaujinti. Jo. Žodžiu. Išbandėm šitą visą nesąmonę, kur Džiukas davė ir dabar davė Lukui pabandyti. Ten supros mano išbandėm plauti, visai pasiteisino dalykas ir gerai nusiplovė, nesuraižė mašinos, nes mano irgi šiaip akrilų dažyto. A, irgi čia akrilus. Jo. Šiaip jo, tu čia. Nes net matosi, kur prašės. Tai... Jo, tai kadangi A30 irgi lygiai taip pat nevažiuoja kaip ir Supra dėl labai panašių priežasčių, tai žodžiu geriausias variantas, koks gali būti čia dabar įvyks. Nežinau, kodėl nuo lango pradėjo. Jaučiu Džiukas pizdavosis dabar. O čia tipo vadinasi sausas plovimas, kažkas tokio, ne? Kaip jisai sakė, kad šitas yra vienintelis legalus būdas plaut mašiną savo kieme, nes tu niekur nepriterlioji ir nieko į kontą neišmeti. Ir sakė naudot kalną skuduriukų, naudot ant tas specialias jų putas. Čia, jo. Iš esmės čia yra sausas plovimas. Tai...
Nu, surinka visokios šiukšlės ir viską. Nu, pažiūrėk, nuo vieno prabraukimo jau atrodo švaru. Bet čia jaučiu gal kažkas panašaus kaip tos bekontaktės putos, ką neveikia. Jaučiu, bet nemanau, kad graužia ten tiek. Jos gal netokios, žinai, kengsmingos. Mm. Nu, sakė, kad be pirštinių galima daryti.